šį video remia ištikimiausi mūsų rėmėjai eneba.com. Eneboje galite ne tik pirkti žaidimus pačia geriausia kaina, bet ir parduoti įvairius gaming dalykėlius. Taip pat galite juos ir pirkti. Taip pat Enebo kiekvieną savaitę yra jums paruošusi įvairiausius išpardavimus. Todėl būtinai pračekinam jūsų tai nereguliariai, kad nepraleistumėte pačių geriausių dealų. Naudokite nuorodas esančias šio video aprašyme ir pirkite žaidimus pačia geriausia kaina. Ačiū Enebai, o dabar gerų žiūrėjimų. Jūs neklauskit manęs, kas čia vyksta ir kodėl šito panda apsisnargliojus, what the fuck. Žodžiu, sveiki visi. Šiandieną susitinkame jau trečiame PBS antro sezono epizode. Keletą dienų nebuvo prisijungęs į serverį ir šiandieną prisijungiau ir pamačiau, kad čia yra belė kiek pandų. Čia buvo jų daugiau, bet jos įsilakstė čia visur po namus. Tai visų pirma, tai man kilo klausimas, kodėl kai kurios pandos snargliotos. Aš nežinau, kodėl taip jau atsitinka. Taip pat dabar mums reikia susirasti Viktorą, kuris iš jų yra Viktoras, aš nežinau. Va, čia Viktoras, sveikas. Ir aš nežinau, ką daryti su kitom pandom, ar aš turėčiau jas nužudyti, what the fuck, čia jų belė kiek. Kiek žinau, tai Kitinas brydino daug pandų, nes jisai bandė gauti rudą pandą. Ir sakė, kad jų labai daug pabėgo į laisvę. Bet aš tikrai netikiu, kad jos pačios čia atėjo. Kažkas tikrai turėjo jas atvest. Ai, be to jo, aš turiu namą. Bet prieš tai noriu dar jūsų supažindinti su ta varle, kurią tempėm praeitą epizodą. Okei, pandukė, tu čia smaginėsi. Išeik, prašau, išeik, palik vakarėlį. Turim varlikę. Aš jai padariau šitokį kambariuką ir dar vardo nesugalvojau, taip pat čia turim lašišą. O dabar aš jums noriu parodyti savo namą. Ir kai matote, ten Kitinas Fenoksas turi žiauri gražią pilį. Dvi dienas neprisijungiau, jau turi pilį. Na, mano namukas atrodo štai taip. Vat gal iš čia galim paimti bendrą vaizdą. Kažkokį tokį. Taip pat Kitinas, kai matote, ir tiltą jau pradėjo statyti, ir jau čia visai neblogai jisai atrodo. Ir po biškį pradėjo jau statyti savo kiemo struktūrą. Tai čia bus laiptai, taip pat tokie pat laiptai bus ir kitoje pusėje. Šiek tiek gal primena mano pirmo sezono namus, bet truputį kitaip čia bus. Šitus laiptus iš tikrųjų tik šiandien nusitaisiau, iki tol buvo čia tokie laikini kobalsono laiptai. O va šitoje erdvėje aš auginu savo raudoną medieną, bet man atrodo, kad čia jau pačios medienos nelabai likę, tik tai šaknys ir lapai. Lemba ta pilis kaip tolumoje žiauriai gerai atrodo, aš negaliu. Tai va, šiai progreso turime tikrai nemažai, tiek aš, tiek kiti žaidėjai, visų tikrai neparodysiu. Žinau, kad Nigmantas tenai pasistatė irgi nemažą sieną pilies kažkokios. Žiūrėkit, trečia panda, nu čia tų pandų visur, aš nežinau, ką su jom daryti. Taip pat jau turime tokį beta kubą, labai didelę erdvę iškasim. Aš iš tikrųjų galiu nulėkti parodyti jums. Nors žinot ką, prieš tai aš ten turiu gavęs dovanų porą čestų. Ir aš juos jau savaitę laiko ten laikau, nes norėjau kartu su jum atidarytas dovanas. Tai dabar taip ir padarom. Ai, dar iš tikrųjų turėčiau parodyti vidų namo. Tai čia turim pirmą aukštą, kuriame beveik nieko nėra, tik tai varlė, nu ir daug pandų. O antrą aukštą turime miegamąjį, kurį biškį kažkada keisiu kažkaip. Čia tokius užlipimus prie langų, dar viena panda aišku, čia medelis ir kitoje pusėje viskas taip pat, čia va tokie žibintai ir čia turim išėjimą į tą mini kiemuką, kuriame aš nežinau, ką aš darysiu, bet sugalvosim, čia bus dar vieni laiptai į tą pačią erdvę, kurioje kažkada kažkas bus. Ir maždaug va taip čia viskas atrodys, čia bus galima iš tikrųjų pasidaryti kažkokį įėjimą į kažkur, jeigu mums reikės to įėjimo. Ir jau turiu idėjų, kur būtų galima pastatyti bokštelių, nes vėl statysim bokštą iki pat viršaus, tik šį kartą galvoju arba statyti du mažus ir vieną didelį, arba tiesiog du didelius, bet jau čia matysim ateityje. Nu tai kada čia esu. Tai greitai parodysiu tą tiltą, kaip atrodo iš arti jisai, nors nežinau, čia yra daug ką rodyti. Pats grožis tai va tų kolonų, o va pats paviršius atrodo taip, tai manau, kad visai čia fainai atrodo, viskas čia bus gerai, ta pilis žiauriai amazing atrodo. Galim pažiūrėti, kaip iš tikrųjų nuo tilto atrodo mano namukas. Tikrai ne taip įspūdingai kaip šita Kitinos Fenoksų pilis, bet vis tiek norisi pasižiūrėti, kaip atrodo iš toli. Tai iš toli atrodo va taip, bet kaip ir sakiau, žiūrėkit, net tenai pandų yra. Kaip ir sakiau, šitas kolonas aš tikrai keisiu ir jau truputį sugalvojau, kaip aš čia ką darysiu, bet palikim ateičiai visą šitą reikalą. Taip pat į mūsų kaimelį atėjo gyventi. Dodė. Jis dar kiek žinau namų neturi, bet po biškį renkasi materialsus, taigi tiksliai mes dovanuotėm atidaryti. Lukui su meilė Nigmantas. Čia buvo dar iš tikro visur pilna irono, bet aš jau jo pasiėmiau, nes man labai reikėjo. Tai gavom 11 deimantų ir redstone blokus. Labai ačiū Manteliui. Ir kita dovana yra begėdžiai nuo Ernestas LTU 12. Maža, bet nebloga. Turim aukso porą gabaliukų, steikų, name tagas, čia tikrai rimta, du golden apple, deimančiukas ir 6 emeraldai. Ačiū Ernestukai, nežinau už ką aš nusipelnau tų dovanų, bet dėkui. Iš tikro tai aš nežinau, arba aš neapsižiūrėjau ir mano deimantai visi naudojo, arba kažkas jos pavogė. Ne, mane jaugi, man reikės žudyti visą šitas pandas. Ir kodėl tu snargliuoji? What the fuck, kodėl tu sergi? Kas to negerai? O jeigu aš jai duočiau bombuką ir jinai pasveiktų, čia įsiveis koksai virusas, blemba. Imk, ne, nieko negeriau. Nežinau, ko daugiau to padėti, sorry. Gerai, dabar lekiam iki hubo, ten iš tikrųjų nėra labai daug ką rodyti, bet parodysiu vis tiek, nes iškasėm labai didelę skylę, atėjo padėti keli žaidėjai serverio, nes ten vienas būčiau užsiknisęs. Labai gerai, kad turime Enigmantą, jisai turi jau max nedaraitinius šarvus ir įrankius, tai žiauriai greit ten viską iškasė, taip pat jis man čia nebuvo paskolinęs bikoną ten kiemo lyginimui. Ir jisai, kai matote, čia stato kažkokią milžinišką pilį, dabar turi va tokią sieną, dar neužbaigta, bet čia bus jaučiu amazing, kai jisai užbaigs. Šiaip jau būtų gerai nusitiest tą kelią
žiauriai gražų mums iki to hubo, nes dabar turim tik tai va tokį tą keliuką. Ir nežinau, rodžiau, bet mes turim va ten Fortress, ar jau ten kažkas buvo nuėję. Creepy, tas pragaras žiauriai creepy. Nu va, atvykom į beta hubo versiją. Kol kas jis atrodo taip, tiesiog padarėm visiems va tokias dureles. Iš viso padarėm 64 duris. Aišku, tiek žaidėjų neturime, bet pirmame sezone pasimokime, kad geriau padaryti daugiau iš karto, kad paskui nebūtų trūkumo. Jeigu vis dar žiūrite šitą video, užmeskit laikutį. Tai labai padeda kanalui ir kelia man motivaciją kurti. Ačiū, ačiū. O ne, šitas mane puls dabar. Eik šiek. Aš maniau, jis nukrito. O, išsigandau. Ai, taip pat gavom šitą kardą iš Nigmanto dovanų ir susijungiau du pikeksus, dabar turime va tokį pikeksą, tai pikeksas tikrai neblogas. O ką mes veiksim šiandieną? Tai planai tokie, kad aš manau, atėjo laikas mum aplankyti Vardiną. Aš nemanau, kad mes jį veiksim, aš beveik garantuoju, kad mes mirsim, bet aš tiesiog noriu jį pamatyti. Nes visi serverio žaidėjai jį yra sutikę, tik ne aš. Aš jo apskritai dar nesu matęs gyvenime. Net to jo kažkokio Ancient City nesu matęs, tai būtų visai smagu susirast, nueit ir panagrinėti, kas ten gero yra. Taip pat yra kažkokie nauji vaiduokliukai. Kitinas jų turi namuose ir neįsivaizduoju, iš kur jisai jų gavo. Gerai, palaukit, tai aš manau, kad mum praverstų iš tikro nauji šarvai ironiniai, nes šitai tikrai galit greit sulūžti. Ir aš nežinau, ar kažko dar mum reikia, jaučiuosi kaip ir pasiruošęs. Gal pasimsiu šiek tiek medienos dėl viso pikto. Viskas, keliaujam. Okei, tai Mevilita sakė mane nuves pas Vardiną, nes jinai kažkur prie namų turi jį. Ir sakina jo nelūtino, nes bijojo, aš pabandysiu nueit. Greičiausiai mirsim, bet vis tiek įdomu. Nes vis tiek noris išbandyti visus naujos versijos dalykėlius. Tik dar labai įdomu, iš kur tie nauji vaiduokliukai kažkokimi. Kiek čia tų pandų, Jesus Christ. Okei, čia turime Justo namą, jau kažkas čia visai fainai pasistatė ir ten mano draugės namai. Vainai kaip tik lipa namo. Ji taip pat turi varlę va čia užsidarius, tai galėsim kažkada mes jas suporuoti. Ten kažkaip įdomiai jos poruojasi su kiaušiniais. Okay, čia turim jos namus, čia turim torto, čia jos urvai kaip suprantu. Ir kiek suprantu, tai jinai jo pačio nesutiko, tik tai girdėjo jį. Ten tiesiai, na net neina. Tik pradėsi kast iš kart. Okay, bandom. Oh fuck. Ar aš turėčiau... What the fuck, kaip baisiai. Kas čia vyksta? Ar jis gali greut blokus? What the fuck. Jesus fucking Christ. Ir kas čia per particle, žiūrėkite, atsiranda. Oh my god. Varden steps. Ok. Vardino širdis laka. Jis ten kažkur. Jau nesamai. What the fuck? Aš jo net nemačiau. What the fuck? Kas čia buvo? Aš jo net nemačiau. What the fuck? O kaip nuo jo reikia slėptis? Kažkaip jisai nemato, tik girdė, ne? Aš einu dar kartą. Aš noriu pamatyti, kaip ten atrodo jo ta visa erdvė, bet tai what the fuck, jisai tiesiog keuriai blokus mane kažkaip sudamaidžino. Šis siaubo filmas, what the fuck. Pagaliau Minecraftas vėl baisus žaidimas. O dieve, dar tas sušokė. Ne, nu prašau, nereikia. Eik šik. Dvi mirtis per vieną video. Galiu aš grįžti tiesiog iki savo daiktų. Draugė irgi mirė. Sonically charge Shrek. Shrek. Čia dar pandų jinai turi. Jinai išprotėjus. Oh my god, čia visur pandos. Okay, jau turime 5 mirtis. Jau realiai nebesvarbu. Bandom grįžti susirinkti daiktų. O blemba, aš vėl jį girdžiu. Ar reikia su shift eit? Oh my god, čia kaip plosusiai. Aš noriu savo daiktų tik tai. Siaubo filmas, what the fuck. Kas čia laksto? Kur mano daiktai apšėčių nėra? Okei, gavo čimantą. Bet aš tik noriu daiktų. Tai kur daiktai mano? Lembose vėl to įsuvalgyšę musiaučių. O, va. Čia ne mano, čia tavo. Jesus Christ, kas čia vyksta. Pasiimk savo daiktus. Aš einu savo daiktų. Oh my god, oh my god. Okei, čia tik... Aš kitylę einu. O ne, o ne, o ne, o ne. Čia nėra mano daiktų. Ar jį tenai giliau? Visai ateina. Čia nėra mano daiktų. Čia taip creepy, aš negaliu. Ai, va, what the fuck. Čia tai mano daiktai, kaip aš pirmą jų nemačiau. Ai, čia gal ne mano daiktai. Gal čia kažkur? Viskas Vardinai, ramiai, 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 ramiai. Aš tik ieškau savo daiktų. Nenoriu jokių problemų. Ne, gal čia tai daiktai kažkur užkasti.
Nešu mėsą, nešu mėsą, nešu mėsą. O ne, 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 o ne. Sakė, jisai ir valgymą girdė, eiktų savo. Čia žiaurus monstras. Okei, okay, biškį apsirūpinau, pas draugę daiktų, turiu šarvus, turiu pikeksą, turiu biškį vilnos, nes pasirodo vardinas negirdi vilnos. Nei gravimo, nei padėjimo, nei vaikščiojimo ant jos. Tai gal kažkaip išsigelbėsim. Aišku, greičiausiai mirsim, bet aš tiesiog noriu pažiūrėti, kaip jis atrodo. Ir būtų labai smagu išlūtinti tą Ancient City kažkokį. Ar pasimti ant blokų kažkokių. Dabar lygtais kažkoks yra Wi-Fi'aus restaunas, ar aš klystu, nežinau. Iš to vardino blokų jisai turėtų ir gamintis. Okei, okay, kitinas sakė, kad jisai kerta keurai blokus, nebent būni 15 blokų nuo jo. Gan didelis atstumas. Žodžiu, grįžtum į pragarą. Aš pabandysiu dabar visą laiką shiftint. Aš noriu tiesiog iki jo dasikast. Joks efektas neatsiranda. O va, laba diena. Tai reikėjo blokelį iškirsti. Jesus Christ. Man įdomu, ant kiek jis arti. Iš čia kažkur virš manęs. Wow, gerai. Prašau. Varnas uodžia. Ar jis gali užuos mane? Per blokus? Jis per daug OP mobos, aš negaliu. Išgirstu už tą bloką jisai? Išgirdo. Okei, fuck. Aš čia dabar, ant šito. Čia reik bėgt. Palaukit, čia kažkaip reikia bandyti išsikast, gal kažką į kažkokį keivą išsikašiau, kuris gyveno jame. O pažiūrėkit, pakasiau lubas ir radau. Čia jau kažkoks blokas. Aš pabandysiu su vilna pasilipti. Su kuo jį kirst reikia? Jis ekspi duoda? Jo, ar tik kaip ir nėra dabar, ne? Ramu. Oh shit, what the fuck. Oh my god, kaip čia gražu. Kas čia? Pijokliai tokį? Blemba, neturi sluktašo. XP gauni daug. Kiek čia gauni? Čia gali mažuliavą kelti iš taip. Čia broken biškiai. O kas ten? Aš čia bijau eit, kad jis manęs nerastų. Bet kol kas ramu. Ir kas čia per dalykėlis? Oba. Prašau, nereikia. Kur jisai? Okei, tų dalykėlių geriau neliest. O šitą dalykėlį, kažin, galiu aš liest? Kur jisai? Va jisai. Krypuoja. Okei, tegu krypuoja. Kas būtų, jeigu nukirčiau šitą? Įsijungė šitas. Nesuprantu, kas čia vyksta. Šitas Wi-Fi'us gal? Bet šitas levelio dalykas tai žiauriai cool. Lembo, čia yra kažkokių čestų, nes kitinas sakė, kad čia kažkoks geras lūtas būna. Tai aš dabar bijau biškį lipti ant šitų dalykų. My god, kaip čia creepy. Ir kur tų čestų reikia ieškoti vapši? Čia didelis tas miestelis, what the fuck? Opak. Ar man jau neš mėsą? Oh my god, nieko nematau, kur aš? Lava. Bėk. Viskas, aš ant vilos, manęs nėra. Kur jisai? Čia toks siaubo žaidimas, aš negaliu. Iš čia kažkur. Bet jis galų gale sakė mane vis tiek užuos. Bet aš norėčiau rast bent vieną čestą čia kažkokį. Ir labai norėčiau susirinkti tą vilną iš tiesų. Aš bandau dengti šią pabiškį. Kas čia? Ai, žvakės? Okei, apsėsim be žvakių, aš girdžiu, kai jisai vaikšto. Viskas, ko aš noriu, tai kažkoks čia stukas. Skeletono galva, okei. Palaukit galvą, tai pasimčiau visai. Šiaip tai neina gaut galvų gyvaniloj. Gerai, pasimėm tą galvą. Iš tikro keista, kad čia visiškai jokių čestų nėra, aš nesuprantu. Nors iš tikro nelabai ir drąsiai čia. Kas čia? Čia vilno, žiūrėkit, kažkokios. Lemba, čia įdomu būtų tą miestą išnaršyti, čia žiūrėkit, visokių dalykų yra. Reiktų pirmą nužudyti vardiną kažkaip, bet aš įsivaizduoju, ant kiek reikia gerų šarvų, kad jį nužudyti. O šūdas, kas čia vyksta. Ar iš čia atsiras? Tiku čia patu. O čia vilna, labai gerai, ant vilnas jis mūsų nemato. Eik tu savo, kaip pasisekė, kad šita vilna buvo. Bet čia iš tikro didelis tas miestas. Ten šulinys kažkoks, žiūrėkit. Reik pabandyti nueiti kito šulinio. Bet kaip gražiai atrodo šitas blokas. Jeigu jie eina išsikirsti su ktaršu, tai būtų žiauriai faina. Kas čia? Čia stalai, laužai, vilnos, čia grina kaip miestas. Lemo, čia žiauriai cool vietovės. Tik aš norėčiau rasti nors vieną čestą, pažiūrėti, kas čia per lūtas būna. O kas, tarkim, va šitam pastate būtų. O, čestas. Okei, 3 toršai. Echo shard, kad ir kas tave būtų. Efficiency 5. Diamantinis dalgis su mendingu dar. What the fuck. Čia geriausias dalgis, kokie esi turėjęs. O kas už tu daryti echo shard? O, fuck, ant šitų geriau nesprintinti, ne? Nešu mėsą. Jis atsiranda. Ant vilnos jis turėtų manęs nematyti, right? Jis dabar čia, blem, aš prisišaukiau jį. Reik mums išeiti iš čia kažkaip, bet kaip.
Gerai, aš realiai turėčiau dingti šiau, nes man tuo baigsis dalykai. Pasiimu biškį pilnas, bandau bėgt, gal neras. Na, okay, lyg ir pabėgau, per šitus geriau nesprintin, nebent su shiftu. Norėčiau dar vieną čestuką ras, bet per daug creepy, aš nežinau, iš tikrųjų net ar rasiu jau kelią, kaip išeiti iš čia. Prašau nesuveik, prašau nesuveik, prašau nesuveik. Čia koks milžiniškas pastatas, what the fuck. Davai, lipam į šitą. Ai, čia gal ne pastatas net, o kas ten, what the fuck. Čia norėtųsi eksplorint ir eksplorint, bet čia per daug creepy. Kiek žvakių pridegta, what the fuck, čia pilis visa, čia žiauriai. Masyvi vieta. Ar čia kapai kažkokie? Galiu rastuose kapuose gal kažką. O čia tas, žiūrėkit. Golden apple ir išgirdo, kad atidariau. Lempa įsijungi. Ar jisai čia kažkur? Aš jo nematau. Bet kaip gražiai šitie atrodo, aš negaliu, aš jų norėčiau pasimti. Ir pat kas ten dar įdomu? Man tik viena vilna likus tas blogai, jisai čia kažkur prie pat. Ai, turiu daugiau vilnos, okei. Okay. Bandau išeiti tada. Okei, okay, aš ten vilnas tam kartui. O šudas, o šudas, o šudas, o šudas. Biškį užbridau aš čia jaučiau. Jis grinai virš manęs. Oh my god, aš tik noriu išeiti. Jis va čia kažkur. Jis uosto. Jisai čia, va, prie pat. Ana. Išeik, prašau, išeik, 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 išeik. Fu. Blogas vardenas. Neuostik, maldauju. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, kaip čia stressful. O ne, jisai čia. Papačiu. Man reikia, o dieve, išeik, prašau. Man reikia kažkaip nešt mėsą iš šio parkūnais, bet kaip. Ne, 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 ne. Jis žino, kur aš. Nu, karočiu. Niekada nebūčiau pagalvojęs, kad Minecraft'e bus kažkas panašaus kaip vardinas. Čia nenormalu tiesiog. Reikės naujų šarvų. Ai, tiksliai, taigi aš turiu sulūžusius šarvus. Ir žinot ką, aš galvoju, kad mums reikėtų išvestas pandas iš čia. O tai padaryt galim, jeigu pririštume Viktorą, simtume bambuliukų. Gerai, dabar Viktoras, kuris iš jūsų Viktoras? Pakelkit ranką. Viktorai, kur tu? O, Viktoras, ateik. Pla, jų negaliu sulyšų surišt. Okei, čia bus problemytė. Tada reikia tiesiog užtvert blokais kažkokiais. Gerai, reikia, kad jūs išeitumėt, palikit Viktorą vieną. Nagi, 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 čia privatus apartamentai. Išeikit, ar jūs netelpat norit pasakyti? Davai, išeikit. Eik tu snargliuoto panda, davai. Nu, jūs visas ateikit dabar. Žiūrėk, bambukas, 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 bambukas. Ir tu ateik, alio, alio, ateik. Ateikit, visos ateikit, ateikit, lietopėdės. Lemba, kiek čia jūsų daug. Kodėl tu neini? Žiūrėk, bambukas, einam, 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 einam. Nori bambuko? Į lauką. O aš taip traukinuku. Čia tik dvi ateina, what the fuck. Oh my god, čia katastrofa. Pasakysiu bitei, kad susirinktų savo pandas. Arba už kadro mes jas stebuklingai išnaikinsim. Aš noriu kažkaip pavadintą mūsų varlę, tik tai aš nežinau, ar ant varlių dedas name tagai. Palaukite, reikia paguglinti greitai. Jo, galima dėti name tagą, tai žiūrėkit, padarom taip. Čia bus kaimelio išminčius ir jo vardas bus, to jau pasakysiu, Gamamaru. Čia yra tas išminčius varlė, o gal ne išminčius, gal labiau aiškiaregys, kuris kartais matydavo vizijas ateities, ar ten sapnus kažkokius. Tai čia bus mūsų ta varlė išminčius. Aš levelio neturiu. Aš matau savo sklepečių visai nemažai levelio. Ok, kažkaip gavau čia tą vieną levelį. Dabar rašom Gamamaru. Bum, ink parliau. Šiaip gaila, kad neparsinešiau tų itemų iš to vardino, bet eina iš šik. Mums reikia padirbėti prie mūsų šarvų ir kažkur gauti XP kažkokią fermitę pasidaryti mažą. Turiu keletą varų spavnerių savo keivuose, tai gal iš jų kažką galėčiau sumastyti, arba tiesiog atstemti villagerius ir vėl augint pumpkinus. Dar kartą pasigrožėkime kitino pilim. O šiam kartu jaučiu bus tiek, žinokit. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštum įvertinti šito video. Pračekino mano Facebooką, TikToką ir Instagramą. Būtinai išprenumeruojam, jeigu to nepadarė. Ir kaip visada, iki greito. Atete. Naujas tripas, bitas ne vanduo, čia bus naujas trepo hitas. Maikas apvalus, sidabrinis ir dailus. Komentuoja pirmas, jei nebūk toks banalus. Tai mano miestelis, pilna šešaikos, visada gėlių kiemelis. Antruki, šeštuki, penktuki, septintuki. Alkinų malšins, tik jurga geltonuki. 100 štukų.